labai įdomus, atkaklus, labai gražiai žaidė komandus ir atkakliai. Ir tai svarbiausia, kad Stekas Rivylė žaidė regiono lygui, o universitetas studentų lygui. Taip, kad krepšinį puoselėja ir studentų tarpė, ir mieste, ir respublikoje. Kaip vertinate apskritai, kad vyksta jūsų vardo varžybos dėl taurės? Aš šito nesumenkinu. Daug metų atidavėjau krepšinį, malonu, kad Vilniaus sostinės krepšinio lyga pavadino šį turnyrą mano vardu, linkiu jiem ir toliau puoselėti krepšinį. Vienas dalykas, šiek tiek pasimetėm prieš spaudimą. Antras dalykas, iš tikrųjų ir nepataikėm kelių tokių metimų svarbių, kur turėjom jos pataikyti, nors ir buvom išvedę laisvus metikus. VU tikriausiai reikia sakyti greitesni buvo, nes tokius kamuolius abejotinus, kai gali ir vieną ir kitą pusę pagriebti, jie sugriebdo praktiškai viską. Bet mes nuosės nenukabinom, aš vis tiek didžiuoju savo vyrais, kadangi jie visą širdį atidavė šiandien ir tikrai puikiai žaidė, sakyčiau, gal 36 minutės, o pabaigoje šiek tiek ir, kaip pasakyti, gal ir nuovargis dasidėjo. Šiaip iš tikrųjų aš visiškai neslėpsiu, kad mes ir ruošėmės laimėti tą finalą, bet pradžia rungtynių kažkaip klostėsi ne mūsų naudai. Po dviejų kelnių padarėm išvadas ir laimėjom. Mes esam komanda. Kažkas yra sakęs mums, kad ten jūsų žaidėjų sostinės krepšinio lygoje kaip ir tarp naudingiausių nėra. Tai mes viską darom komandą. Mums čempionatas dar nesibaigė, taip? Mes šiandieną sulošėm principe taurę, taip? Dar laukia pusė sostinės taurės varžybų. Tai na, pirmiausia, aš linkiu neatsipalaiduoti jiems ir toliau pergalingai žygiuoti. Esat naudingiausias rungtynių žaidėjas. Kaip manot, kur jūsų sėkmės paslaptis? Komandos draugai išnaudoja gerai, tokia ir paslaptis. Matot, tai gera hebrytė. Komandinis žaidimas, gera gynyba, puikus nusiteikimas, geras treneris, daug pliusų. Turim šauni komandą, džiaugiamės pergalę ir tiek.